Nu, sveikas. Tai sveikas, Tomai. Ta proga papasakok dabar. Kaip paminėsi vasario 16? Vasario 16 turim su draugais tradiciją virti cepelinus. Tai tikiuosi šitą tradiciją ir pakartosim. Ai, nu, labai supratau. Labai lietuviška tradicija. Labai lietuviška tradicija. Kas laimėtų, Batmanas ar Supermanas? Jeigu grožio konkursė, tai Batmanas. Mm-hmm. Bet jeigu kietesnis, tai Supermanas. Supermanas. Mm-hmm. Mėgstamiausias laikas mytams? Iš ryto. Idealiausias yra 10 valanda. Okay. Nes visi būna švieži, pamėguoja, neprisivalgia dar. Okay. Koks dalykas tau kels, ne tik tau, bet ir visiems žmonėms nostalgiją? Po kiek metų? Benzininiai automobiliai. Turbūt. Rinksi žmonės į slaptus būrelius ir uostys išmetamų dujų. Vieną žinau. Kuriai programavimo kalbai tenka tavo visos simpatijos? Nu, čia labai provokuojantis klausimas. Aš politkorektiškai atsakysiu, kad jinai yra labai universali ir jos pavadinime yra raidė J. Ar yra užslėptų talentų, kurių nėra net tavo cvekė? Labai gerai moku kirčiuot. Kirčiuot? Jo. Ir jau 30 metų kalbu su jurbarkiečiško akcentu. Akcentu. Kur keliautum laiko mašina? Nežinau, keliaučiau į ateitį turbūt. Pažiūrėčiau, ar su ateiviais pavyko užmėgs kontaktą. Ir nežinau, aš pažiūrėčiau, ar iš tikrųjų Donaldas Trumpas, pavyzdžiui, buvo Rusijos projektas ar ne. Nereik kažką jau sugalvoti palašyti. Sveikinimų koncertai, taip ar ne? Ne. Jei nebūtum Tesonete, koks būtų tavo svajonio darbas? Aš greičiausiai gaudyčiau krabus Šiaurės jūroje arba gaudyčiau tornadus Amerikoje. Taip, čia yra Discovery Channel įtaka. Jei galėtum pavakarieniauti su bet kuo, su kuo pasaulyje? Su kuo pasaulyje vakarieniauti? Su Fredžiu Merkuriu arba su Jėzum. Arba... Ne, žinai su kuo aš tikrųjų, su šituo, Jamie Oliveriu. Jamie, nes kodėl? Nes jis darytų valgyti tada, labai skaniai. O Jėzus vyną piltų. Ir pabaigai, kodėl Lietuva? Lietuva yra tobula šalis iš visų rizikų pusės, nes pas mus nėra žemės drebėjimų, nėra potvinio kažkokių labai didelių ten tikimybių. Plius mes turim tobulą orą. Išskyrus labai mažą tokį tarpą nuo lapkričio iki gegužės ir turim labai fainus žmonės, šiltus, kurie iš pradžių gal atrodo uždari, bet kai susidraugauji, yra patys geriausi iš viso pasaulio, kiek man teko pamatyti. Cool. Ačiū.